Sveiki, sveiki. Jau sniego nebėra. Jau artėja pavasaris. O aš jums paskaitysiu Anderseno pasakus tęsinį. Laukinės gulbės. Visą dieną jis skrido lyg švilpianti strėlė. Tačiau dabar jų skridimas buvo lėtesnis negu paprastai, nes jie nešė seserį. Artinosi audra ir pradėjo temti. Elzytė su baime žiūrėjo besileidžiančią saulę, o jūroj uolos vis dar nebuvo matyti. Jai atrodė, kad gulbės ėmė tankiau plasnoti sparnais, o juk tai ji buvo kalta, kad gulbės negalėjo greičiau skristi. Kai saulė nusileis, jie pavirš žmonėmis, įkris į jūrą ir prigers. Juodas debesis slinko vis artyn. Vėjo dūžiai skelbė artėjančią audrą. Debesis susiliejo į vieną didelę grėsmingą bangą, kuri kaip švino kulka riedėjo artyn. Žaibai plieskė be atvangos. Dabar saulė jau lietė vienu kraštu jūrą. Elzytei ėmė drebėti širdis. Tada gulbės nėrė žemyn taip staigiai, kad jai pasirodė, jog jos krinta. Bet štai jos vėl pasikėlė. Saulė jau per pus pasinėrė į vandenį. Tik tada Elzytė pamatė pačioj mažąją uolą. Ji buvo nedidesnė už jūros šunį, iškišusi galvą iš vandens. O saulė baigė leistis, dabar jie atrodė tik kaip žvaigždė. Tada Elzytės koja palietė kietą žemę, o saulė užgeso kaip paskutinė degančio popieriaus kibirkštėlė. Broliai sustojo petis į petį aplink seserį, o vietos buvo tik jiems ir Elzytei. Bangos daužė uolą ir talžė jos vandeniu kaip juodas lietus, dangus liepsnojo žaibais, o per kūnyje dundėjo dūžis po dūžio. Dienai prašvitus oras buvo grynas ir ramus. Kai tik saulė pakilo, gulbė su Elzytė paliko salą. Jūra dar bangavo. Iš aukšto žiūrint, baltos putos atrodė kaip milijonai gulbių, plaukiančių ant tamsiai žalių vandenų. Kai saulė pakilo aukščiau, Elzytė pamatė ore plaukiant kalnuotą šalį su blizgančiais ledynais. Tarp kalnų margavo puikiai pilis kelių mylių ilgumo. Eilės kolonų stovėjo viena ant kitos, žemai siubavo palmių miškai, ir žydėjo stebuklingos gėlės, tokios didelės, kaip malūno ratai. Ji paklausė, ar jau čia ta šalis, į kurią jie dabar skrenda. Bet gulbės papurtė galvas, nes tai, ką ji matė, buvo puiki nuolat besikeičianti Fata Morganos debesų pilis. Į tą pilį negali žengti joks žmogus. Elzytė nenuleido nuo jos akių, bet štai sugriuvo kalnai, dingo miškai ir pilis, ir prieš jos akis atsirado 12 didingų visai vienodų rūmų, su aukštais bokštais ir smailiais langų skliautais. Jei tartum pasigirdo muzika, bet tai ošė jūros bangos. Štai visai priartėjo prie tų rūmų ir jie staiga pavirto didžiausių laivynų, plaukiančių žemai po ją. Bet pažvelgusi žemyn, jį pamatė tik boluojančią virš vandens miglą. Taip nuolat keitėsi prieš jos akis vaizdai, kol pagaliau pasirodė tikra žemė, į kurią jie skrido. Ten matėsi gražiausi mėlyni kalnai, apaugę kedrų miškais, dideli miestai ir pilis. Dar gerokai prieš saulės laidą jie atsidūrė ant uolos prie didelio urvo. Gražiai apaugusio žaliais vijokliais,
kurie atrodė kaip išsiuvinėti kilimai. Na, pažiūrėsim, kas tau šią naktį prisisapnuos, tarė jauniausias brolis, rodydamas Elzytė jos kambarėlį. O aš būčiau laiminga, jei tik man prisisapnuotų, kokiu būdu galėčiau jūs išvaduoti, sušuko ji. Ir ji taip persėmė tą mintimi, juk net pro miegą kartojo tuos žodžius. Ir tada ji pasirodė, kad jis skrenda į Fatą Morganas debesų pilį. Jos pasitikti išėjo pati fėja, tokia graži ir skaisti, bet visai panašiai senutė, kuri jai miške davė uogų ir papasakojo apie gulbės su aukso karūnomis ant galvos. Tavo brolius galima išvaduoti, tarė ji. Bet ar užteks tau drąsos ir ištvermės? Tiesa, vanduo švelnesnis už tavo gražias rankas, tačiau dilina akmenis. Bet vanduo nejaučia skausmo, kurį pajus tavo pirštai. Vanduo neturi širdies, nežino baimės, nei kančių, kurias reikės tau patirti. Ar matai mano rankoje dilginę? Tokių dilginių auga daug aplink tą urvą, kuriuo metu miegi. Tik tai jos tinka tavo reikalui, įsidėmė gerai. Tu turi jų prisiskinti, nors ant rankų tau iššoktų didžiausios pūslės. Paskui išminsi dilginės kojomis ir gausi pluoštą. Iš jo turėsi numegsti 11 marškinių su ilgomis rankovėmis. Tuos marškinius užmesk ant gulbių ir tavo broliai bus išgelbėti. Bet atsimink gerai, kad nuo tos minutės, kai pradėsi darbą, ir iki to laiko, kol jį pabaigsi, nors tai tęstusi ir daug metų, tau negalima kalbėti. Pirmas žodis, kurį tu ištarsi, kaip durklų pervers tavo brolių širdis, jų gyvybė kaba ant tavo liežuvio galo, visa tai gerai įsidėmėk. Ir ji palietė dilginę Elzytės ranką, įdegino kaip ugnis ir Elzytė pabudo. Jau buvo šviesi diena, o šalia jos gulėjo numesta dilginė, visai tokia, kokia jį matė sapne. Tada jį išėjo iš urvo pradėti darbo. Savo dailiomis rankomis ėmė rauti piktas dilginės, kurios ją degino kaip ugnis. Didelės pūslės iššoko jai ant rankų ir kojų, bet ji kantriai kentė, nes labai norėjo išvaduoti savo mieluosius brolius. Ji išmynė dilginės basomis kojomis ir ėmė megsti žalius pluoštus. Saulė nusileido, sugrįžo brolį ir nusigando, pamatė, kad jūs esu be žado. Jie manė, kad tai nauji pamotės burtai, bet pažvelgė jos rankas, suprato, kad tai ji darė norėdama juos išvaduoti. Jauniausias brolis pradėjo verkti ir ten, kur krito jo ašaros, išnyko skausmingos pūslės ir Elzytė nebejautė skausmo. Elzytė triūsė visą naktį, nes negalėjo nurimti, kol jos broliai buvo užburti. Visą kitą dieną, kol gulbė skraidė, sėdėjo jį viena. Bet niekad laikas nebėgo jai taip greitai. Vieni marškiniai jau buvo baigti ir ji pradėjo kitus. Tada kalnuose nuėdėjo medžioklės ragas. Elzytė nusigando, garsai artėjo, ji išgirdo šunų lojimą. Tada į baimės pagauta nubėgo į urvą, surišo visas surinktas ir išmintas dilginės į kulelį ir pati ant jo atsisėdo. Tuo tarpu iš tarpeklių iššoko didelis šuo, paskui jį dar ir dar vienas rėmė garsiai loti, nulekė atgal ir vėl sugrįžo. Netrukus prie urvo susirinko visi medžiotojai, o gražiausias iš jų buvo tos šalies karalius.
Jis prisartino prie Elzytės ir nustebo, nes niekuomet nebuvo matęs tokios gražios mergaitės. Kaip tu čia patekai, gražioji mergytė? Paklausė jis. Elzytė papurtė galvą, prakalbėti jį negalėjo. Nuo to priklausė jos brolių gyvybė ir išvadavimas. Ir jį paslėpė savo rankas, kad karalius nepastebėtų, kaip jį kenčia. Eik su manim, kalbėjo jis, čia tau ne vieta. Jei tu tokia gera, kaip graži, aš aprengsiu tave šilkais, uždėsiu tau aukso karūną ant galvos ir tu gyvensi mano gražiausioje pilyje. Ir jis pasisodino ją priešais ant arklių, jį verkė ir laužė rankas, bet karalius ją ramino, jis sakė, aš noriu tik tavo gero, ateis laikas ir tu už tai man dėkosi. Ir jis nujojo su ją per kalnus, laikydamas ją prieš save, o visi medžiotojai sekė paskui. Saulė leidžiantis, jie pasiekė gražų į karaliaus miestą, su daugybe rūmų ir bokštų. Ir karalius įvedė ją į savo rūmus, kur aukštose marmuro salėse čiurleno fontanai, kur sienos ir lubos spindėjo išmargintos paveikslais. Bet Elzytės niekas nedžiugino, ji tik verkė ir liūdėjo. Nesipriešindama jį davėsi aprengti karališkais rūbais, įpinti į kasas perlus ir užmauti ant nudilgintų rankų plonas pirštinės. Aptaisyta tokiais puikiais rūbais, Elzytė buvo tokia nuostabiai graži, kad visas dvaras prieš ją lenkėsi. Ir karalius išsirinko ją savo žmoną, nors arkivyskupas ir kraipė galvą ir šnipždėjo, kad gražioji miško mergaitė tikrai esanti ragana, jį tik aptemdžiusi visiems akis ir apžavėjusi karaliaus širdį. Bet karalius jo neklausė, liepė groti muzikai, nešti skaniausius valgius ir šokti gražiausiams merginoms. Jie vedžiojo po kvepiančius sodus ir puikiausias sales, bet nė karto šypsena nenušvietė jos lūpų ir nebliksėlėjo akise. Ji buvo įkūnytas liudesys. Tada karalius atidarė duris į mažą kambarėlį šalia to, kuris buvo skirtas jai miegoti. Čia buvo priklota žalių kilimų ir atrodė visai taip, kaip tame urve, kur Elzytė gyveno. Ant grindų gulėjo sruogelė siūlų, kuriuos jį buvo suverpus iš dilginių pluošto. O palubėjau kabėjo baigti marškiniai, visa tai buvo paėmęs vienas medžiotojas, kaip kokia keistenybė. Čia galėsi svajoti apie savo senąją tėvynę, tarė karalius. Čia yra darbas, kurį anksčiau dirbai. Dabar, prabangoji, tau bus malonu prisiminti anuos laikus. Kai Elzytė pamatė savo brangius daiktus, jos lūpos nušvito šypsena, o skruostai paraudo iš džiaugsmo. Galvodama apie savo brolių išvadavimą, ji pabučiavo karaliui ranką, o šis priglaudė ją prie krūtinės ir liepė viso miesto varpais paskelbti savo vestuvių šventę. Nebylė girios gražuolė tapo visos šalies karalienė. Tada arkivyskupas ėmė šnipždėti piktus žodžius karaliui į ausį, tačiau jie nepasiekė jo širdies. Vestuvės įvyko ir pats arkivyskupas turėjo uždėti karūną Elzytė ant galvos. Jis iš piktumo taip kietai Elzytė užspaudė karūnos lankelį ant kaktos, kad jai net suskaudo. Bet dar sunkesnis lankas spaudė jai širdį, rūpestis dėl brolių. Tačiau ji nepaisė kūno skausmų, jos lūpos buvo kaip surakintos, nes vienas vienintelis žodis galėjo pražudyti jos brolius. Bet jos akise švietė gili meilė gerajam, gražiam karaliui, kuris kaip įmanydamas stengiasi ją pradžiuginti. Kiekvieną dieną jis darėsi jai vis brangesnis, o kad jį būtų galėjusi papasakoti jam savo kančias. Bet ji turėjo tylėti ir tylėdama baigti savo darbą. Todėl naktį jie atsikeldavo
ir palikusi mėgantį vyrą įdavo į mažąjį kambarėlį, išpuštą kaip jos urvas, ir mezgė vienus marškinius po kitų, bet pradėjus septintuosius jį pritrūko verpalo. Elzytė žinojo, kad jai reikalingos dilginės auga ant kapų, bet ji turėjo pati jų prisirauti. Kaip jį patekti iš rūmų į kapus? Ką reiškia pirštų skaudėjimas prieš tą kančią, kuri drasko mano širdį, galvoju jį. Reikia išdrysti. Širdis jai drebėjo, lyg sumanius piktą darbą, kai į mėnesienoje slinko į sodą, paskui ėjo ilgomis alėjomis ir tuščiomis gatvėmis į kapus. Prirovė dilginių ir grįžo namo. Bet vienas žmogus ją matė. Tai buvo arkivyskupas. Jis vienas budėjo, kai kiti miegojo. Dabar jis laikė tikrų dalykų, kad Elzytė ragana. Ryto jis papasakojo karaliui, ką buvo matęs ir ko nuogąstaujas. Kai rūstų žodžiai biro iš jo lūpų, dvi didelės ašaros nuriedėjo karaliaus skruostais. Jis parėjo namo ir su abejonės sėkla širdyje. Ir kitą naktį tik apsimetė miegas. Jis visai negalėjo užmigti ir pamatė, kaip Elzytė atsikėlė ir išėjo. Tai kartojosi kiekvieną naktį ir kiekvieną kartą jis atsargiai sekdavo ją ir matydavo, kaip jį dingsta mažajame kambarėlyje. Diena iš dienos karaliaus veidas vis labiau niaukėsi. Elzytė tai matė, bet nežinojo, kas kaltas. Tačiau tai baugino ją, nes jį drebėjo dėl savo brolių. Gailios ašaros riedėjo ant karališko aksomo ir purpuro ir blizgėjo kaip deimantai, o visi, kurie matė jos brangius rūbus, norėjo būti jos vietoje. Tuo tarpu jos darbas buvo beveik baigtas. Truko tik vienerių marškinių, bet ji ir vėl nebeturėjo nei vienos dilginės. Dar vieną kartą, paskutinį kartą, ją reikėjo nueiti į kapus ir prisirauti kelias saujas dilginių. Jis su baime galvojo apie tą sunkią nakties kelionę. Bet jos pasiryžimas buvo tvirtas. Ir Elzytė išėjo. Bet karalius ir arkivyskupas sekė ją. Jie matė, kaip jį pro vartelius įslinko į kapines. Ir karalius nusigrįžo. Tegu jie teisė žmonės, tarė jis. Ir žmonės nuteisė ją sudeginti ant laužo. Iš puikių karališkųjų salių išgabeno ją į drėgną rūsį, kur pro grotus švilpė vėjai. Vietoje aksomo ir šilko jai davė ryšulį dilginių, kurių buvo pati prisirovusi. Tai buvo jos pagalvis, o kieti ir dygus marškiniai, kuriuos ji buvo numezgusi, jos anklodė. Bet ji nieko geresnio ir nenorėjo, ji vėl griebėsi savo darbo. Už grotų gatvės vaikai dainavo ją pajuokiančias daineles ir niekas nepasakė jai nei vieno pagodo žodžio. Staiga pavakariai prie pat langelio suplasnojo gulbės sparnai. Tai buvo jauniausias Elzytės brolis. Jis surado seserį ir ji balsu pravirko iš džiaugsmo, nors ir žinojo, kad ši naktis gal bus paskutinė jos gyvenime. Bet ir darbas jau buvo beveik baigtas ir jos broliai buvo čia pat. Arkivyskupas atėjo praleisti su ja paskutinių valandų. Jis tai buvo pažadėjęs karaliui, bet ji tik purtė galvą ir žvilgsniais berženklais prašė jį išeiti. Šią naktį jį turėjo baigti savo darbą, kitai bus viskas veltui. Viskas ir skausmas, ir ašaros, ir nemiegotos naktis. Arkivyskupas paliko jam metęs piktus žodžius, bet vargšė Elzytė žinojo, kad ji nekalta ir varė savo darbą toliau.
Mažas pelytės bėgioja po rūsį ir norėdamas jai padėti vilko dilginės prie jos kojų, o strazdas atsitūpęs ant lango grotų visą naktį linksmai čiulbėjo, drąsindamas ir guosdamas Elzytę. Jau brėško, bet iki saulės tekėjimo dar liko valanda. Tada prie rūmų vartų pasibeldė 11 brolių ir pareikalavo nuvesti juos pas karalių. Jiems atsakė, kad tai negalimas daiktas, juk dar naktis, karalius miegas ir nevalėjo esą žadinti. Jie prašyte, prašė ir grasinte grasino. Atėjo sargyba, o paskui ir pats karalius pažiūrėti, kas čia atsitiko. Bet tuo metu kaip tik užtekėjo saulė ir broliai dingo. Tik 11 gulbių pakilo virš pilies. Iš miesto plaukė minio žmonių. Visi norėjo pamatyti, kaip degins ragana. Senas kuinas traukė vežėčias, kuriuose sėdėjo Elzytė. Ja buvo apvilkę storais pakuliniais marškiniais. Jos gražiai plaukai buvo išsidraikę ant pečių, skruostai išblyškė, kaip drobė. Lūpos tyliai krutėjo, pirštai mezgė žalią mezginį. Netvežama žudyti, jį nemetė savo pradėto darbo. 10 marškinių gulėjo prie jos kojų, 11 ji tebemezgė. Minė tyčiojosi iš jos. Žiūrėkit, kokia ruda ragana, kaip ji murma. Ištraukim mezgį, jos mezginį ir sudraskykim. Ir visi puolė prie jos ir norėjo sudraskyti marškinius, bet tuo metu atskirdo 11 laukinių gulbių, sutupė aplink ją ant vežėčių ir plasnojo savo dideliais sparnais. Išsigandusi minė atsitraukė. Budelis jau buvo begrėbęs ją už rankus, bet jis skubiai užmetė 11 marškinių ant gulbių ir tučtojo atsirado 11 gražių karalaičių. Tik jauniausias vietoj vienos rankos turėjo gulbės sparną, nes jo marškiniams trūko vienos rankovės. Elzytė nebesuspėjo jos numegsti. Dabar aš galiu kalbėti, sušuko ji. Aš nekalta. Ir žmonės, matydami, kas atsitiko, nusilenkė prieš ją. Bet į puolį broliams ant kaklo yra palpo. Jos jėgas pakirto nuovargis, baimė ir kančius. Taip, ji nekalta. Tarė vyriausias brolis ir viską papasakojo, kas buvo atsitikę. Ir jam bekalbant pasklido toks kvapas, lyg nuo milijono rožių, nes kiekviena laužo malka išleido šaknis ir išlapojo, išaugo didžiausias krūmas ir pražydo raudonomis rožėmis. Pačioj viršūnėj kaip žvaigždė žibėjo puikus baltas žiedas. Karalis nuskynė jį ir prisegė Elzytei prie krūtinės. Tada jį atsigavo ir jo širdis prisipildė laimės ir ramybės. Ir visi miesto varpai ėmė patys gausti. Susirinko didžiausi būriai paukščių ir į rūmus nusitėsi tokia vestuvių eisena, kokios nebuvo matęs joks karalius. Štai vaikai, iki pasimatymų. Tegu jums viskas sekasi. Tegu jūs lydi džiaugsmas. Juokitės, juokitės, vaikai. Viskas bus gerai.